Na, pirmiausia, aišku, sveikinimai žaidėjams su pergale. Gera pradžia, bet tai, kaip sako, net ne pusę darbo. Mes pirmą kėlinį tikrai labai agresyviai žaidėm, gerai žaidėm. Ten, kur buvom sutarę nukirsti derinius, nukirtom, kur reikėjo parizikavom. Tikrai buvo puikus kėlinys. Gaila, kad nuo antro kėlinio pradėjom šiek tiek, gal taip pasakysiu, gal patys uždėjom tokį toną rungtynių, kad patys ir neatlaikėm. Prasidėjo keitimai ir šiek tiek antram kėlinį, ypač tą paskutintas 3 minutės, ta atkarpa tokia 11 taškų gavosi, kur sumažino labai, kaip sakau, į rūbinę, toksai gavosi ta tokia emocija nekokia, bet noriu pasveikinti tikrai už rungtynių pabaigą, susimetėm baudos metimus, apsigynėm keliose atakos, atsikovom svarbius kamuolius, tai sveikinimai žaidėjom. O tai neatlaikėt, nu, kažkiek pavargo, ne, pirmam kėlinį dėl tokios agresyvios gynybos, nu, presingas savo išties? Aš manau, kad mes taip, antram kėlinį gavosi taip, kad ir reikėjo Nikitą leisti, kuris vakar grįžo, ryškiai matosi savaitę, pusantros nieko neveikė, tvarkėsi tik dokumentus ir jis pats atvirai pasakė, kad jis net nesportavo. Tai yra didžiulė bėda mum ir iš tikrųjų turim kuo greičiau jį įvesti atgal į formą, nes mum reikalingas didelis žmogus, mes kamuolius pralaiminėjom, turim žaisti mažą sudėtim, tada automatiškai laikom aukštesnį tempą, aktyvesnę gynybą, bet taip gavosi, sakau, kad Nikitos išėjimas mum nedavė naudos ir gavosi, kad turėjo Bobrovo žaisti daug minučių ir normalu, kad jisai pavargo. Bobrasko tas tritaškis buvo labai svarbus, kai iki 2 sumažino, ar ne, ir būt lūžys įvyko. Stepo visi turbūt 3 tritaškiai, gal pirmas toks buvo ant tos bangos, kurioje mokyti 2 tritaškiai buvo to momentu, kur tikrai buvo sunku ir kai kapitonas jis patraukė, aišku, Trevonas tikrai viens prieš vieną jaučiasi gerai ir jisai tos išnaudojo vadinamus mismečius viens prieš vieną ir sakau, tai nenorėčiau išskirti tik jų 2, nes tikrai ir Bobrovas tos kamuolius pasiėmė, ir Lekūnas gynybui pasiėmė kamuolius, buvo visi žaidėjai prisideda, aš kaip sakau, net tas pats Nikita kelis kart pamušė, vadinkim, tą kamuolį, bet mes tikrai, aš asmeniškai irgi tikiuosi iš jo, kad tą formą turim greitai atstatyti ir nes tikimės iš jo didesnės naudos. Klubo direktorius sakė, čia ieško vietų iš Žukalenkos. Taip. Gal jau yra kažkokį kandidatą, ar dar ieškot, ar nebeieškot? Mes esam ieškojime, taip vyksta kalbos, bet žinot, kol kontrakto nėra, tai sunku pasakyti, kad jau radom, nes kasdieną keičiasi situacija. Manau, kad artimiausių metų stengiamės pasistiprinti tą penktą poziciją, nes ryškiai matom, kad ten mum yra šiai dienai silpniausia vieta. Dabar gal, jeigu trumpai palygintum komandas Utenos, kur treniravai pradžioj, ir dabar pagal sudėtį, kurie atrodo, ir ko jie skiriasi, tarkim, ko panašios daug? Neatsimenu, jau senai buvo. Nebūtų etiška lyginti komandos žaidėjų. Aš kaip sakau, ten buvo vienas etapas, dabar mano yra kitas etapas ir aš žiūriu į šitą etapą atsakingai, kaip ir žiūrėjau Utenoj. O žaidėjai, žinot, skirtingi, aišku, kad ten daugiau turėjom tą priekinę liniją, čia šiai minutėj neturim, bet vėlgi, sakau, kiekvienas ir treneris, ir klubo vadovybė modeliuojasi komandą pagal save ir manau, treneris Grigas su klubo valdžia dėliojusi savo vizijai komandą, aš dėliojusi Utenoj savo vizijai, mano vizija nepaėjo. Dabar ką jau yra bandymai keisti kažką žaidime, jeigu trumpai, nu, apsrakčiai, ką ar naujų derinių įvedėt, ar gynybą šiek tiek keičiat? Derinių taip įvedėm kelis, tikrai nedaug, nes, nu, ne, aš ir minėjau prieš tai nebuvo komandai, kad tai būtų blogi deriniai, ar aš iš vis manau, kad, nu, kiekvienas, sakau, treneris daro pagal save, manau, treneris Grigas darė taip, kaip jis galvoja, kaip jisai matė ir šiek tiek gynybą pakoregavom minimaliai ir taip įsimėtėm kelis derinius, bet vėlgi tai buvo mūsų tik 3 treniruotės. Labai tikimės, kad per tą po antradienio rungtynį su Tartu Rok turėsim ten 6 dienas iki sekančių rungtynį su Dzūkais, galėsim kažką tai dar daugiau pasimodeliuoti, bet tai nebus kardinalus kažkoje pakeitimai. O
O Baltijos lyga naudinga, nes ten Latvijos klubai tie labai nusilpę, neturi pinigų, nuvažiavo į Valmierą, laimėjo 60 taškų. Ar naudinga, nevargina tai kelionės autobusu, ar reikalinga, kaip tik, kad būtų daugiau negu vienas rungtynės per savaitę? Aš manau, kad dėl to yra, kad žaisti, kad palaikyti tą žaidybinį ritmą, taip, tai nėra blogai, bet ryžtis vertinti, ar tai yra gerai Baltijos lyga ar ne, sunku man dabar, tai aišku, su Juventusu turėjom čempionų lygą, tai tikrai aukšto lygio rungtynės ir tikrai jausdavosi, kad žaidėjai daug ko pasiema iš tos, kaip minėjot, rungtynių Balmeroj, nu ten daug nepasiimsi, tiek laimėjęs, tai aš sutinku, kad yra silpnesnių komandų, bet manau, kad vėl man asmeniškai labai naudingos buvo, ta prasme, naudinga bus ir antradienio rungtynės, vėl kažką tai per pirmadienį galima bus pasimodeliuoti, išsibandyti ir dabar jau, kaip sakau, tu dalyvauji, tai tu turi stengtis laimėti, o ne dabar, kad aš pasakyčiau nenaudinga, tai nieko tai nepakeistų. Gal su Pasvalio klubu vadovu šnekėjote ir ambicijų ir dar kitą sezoną eiti, bandyti aukštesnio lygio kažkur turnyrą? Čia reikia valdžios klausti, nes nežinau Nebuvo kalbų, ne? Ne, šiai minutei tikrai mes taip toli nežiūrime. Esmė yra tiesiog dabar šito sezono pabaiga ir turim įpusėjo sezonas, dar vadinkim taip, tai dar tikrai sprendžiam, kaip sakau, einamosius klausimus dėl žaidėjų pastiprinimo ir pagrindinė apie tai dabar diskutuojam, ne apie kitus metus. Šiandien, manau, varžybas pralošėm pirmą kėlinį, nes išėjom absoliučiai nesusikaupę ir darėm klaidų, kur ruošėmės, kur neturėjom daryti. Kokybės nebuvo žaidimo, paskui grįžom į žaidimą, bet aišku, trūko rotacijos ir trečias numeris susitraumavo žaidimo metu, kuris ir ketvirtu galėtų žaisti, ir likom su trim žaidėjais praktiškai, su keturiais, gal per tris pozicijas. Kas sutraumavo? Matulis negalėjo žaisti, negalėjo padėti. Aišku, jis ir gerai, ir gynyboj būtų atidirbęs, ir puolime ten galėjo energijos įnešti, ir gale, aišku, jo nuovargis pasijaučia, nes sprendimai buvo gan nelogiški, kur ten galėjom įvesti prie, kai turi pieno žvaigždės, keturias baudas centrui, bet mes ten kažką pradėjom galvoti, ne tą žaisti momentais, bet čia, sakau, nuovargio pasaka matyti ir aišku, sunku varžybas laimėti, kai tu pirmą kėlinį praloši 20 taškų ir padarai 24 klaidas, iš jų 8 padaro pirmi numeriai, varydamiesi kamuolį ar prie pirmo perdavimo, kur iškart gaunam lengvus taškus. Tai tiek. Kokios priežastys, kad toks labai blogas pirmas kėlinys buvo? Kodėl nesusikaupė? Čia sunku Ar pasakyti. agresyviai jie labai gynėsi? Taip, jie išmušė, aišku, ir Pasvalys gerai gynėsi, išmušė iš vėžių. Buvo daug buvo broko paprasčiausiai prie kamuolio varymo, prie pirmo perdavimo, kur mus atjungė nuo pirmo perdavimo. Ir kaip sakau, labai buvo svarbu, prieš varžybas sakiau, kad kokybė, pirmos užtvaros kokybė, ne šiaip sau bėgti tą pusę, kamuolio atsivarymas, o ten toliau jau, ten viskas eina toliau, du prieš du puolimas ir centro įvedimas, bet mes negalėjom prie to prieiti, nes buvo atkirstas pirmas perdavimas. Aklai pagal derinį dažnai žaisdavo ir dėl Gal ir aklai? Dabar norėjau paklausti dėl naujoko Medfordo. Žinau, kad maistu apsinuodijo, bet vakar treniravosi ir koks pirmas įspūdis, ar galima jį kaip su, tarkim, tuo Grantu palyginti, kuo jie panašūs, kuo skiriasi? Negaliu absoliučiai lyginti, nes vakar aš jo ten nestačiau daug kažkur iš šiandien. Aišku, gal būtų ant tų paprastų situacijų išėjęs padėjęs, manau būtų, prie tokio žaidimo, kur reikia persivaryti kamuolį, užaštrinti du prieš du sužaisti produktyviai, manau, kažkiek tai laiko būtų padėjęs, bet viena į akis krito, kad jis neblogai paduoda perdavimą, ko mum, o šiandien trūko prieš tą vadinamą stepautą, kaip Pasvalys žaidė, laisvas žmogus, bet kaip pasavom gal porą kartų per varžybas, kur galėjome pasuoti, nežinau, kokį 10-15 kartų galėjo perdavimai nueiti. Labai žemi
į žaidėją ir atvažiavo 1,78 m ir šiuolaikiniam krepšiniui ir susikeitus ginamaisiais, jam labai sunku aukštesnius žmonės pristabdyti ir kitų problemų kyla ir kartais perdavimą paduoti aukštesnį ir nebandyti iškoti aukštesnių žaidėjų, dabar tokie visi mažiukai. Sunku labai ieškoti už tas lėšas, kurios yra, tu gali ieškoti kur nori ir ko nori ir svajoti, kažką tai rasti, bet... Ne, tik nepagalvo, dėl centimetro aš ne... Ne, tai aš sakau, kad yra, kurie pirmi numeriai yra aukštyje, žaidžia komandose ir kurie gerai žaidžia, yra komandose, o aišku, kurie yra be kontrakto ir kažkur išleisti, aš kiek žiūrėjau, nemačiau nei vieno aukštesnio, bent jau 1,85 m. Tai nemačiau, o ten nėra skirtumo, ar jis ten 1,82 m ar 1,80 m, tai aš taip sakau iš atminties, kiek žiūrėjau, bet kad visi rinkoj pagal mūsų lėšas yra tokie žaidėjai. Netgi manau, jeigu ir daugiau lėšų būtų, sunku būtų problemas surasti pirmą numerį, tokį daleiskim, kaip aš sakau, sudėjimo, kaip Normantas daleiskim, Lietuvos ryte, aš daug tokio sudėjimo yra problematiška. Tai be šito žaidėjo planuojat kažką stiprintis ar ne, be Medfordo? Nu, manau, kad žaisim tą, ką turime, nes komanda buvo nuo pradžių kaip ir sudaryta pagal biudžetą ir mes negalim kažkur tai įsišokti, kažkur šiuo momentu, bent kiek aš žinau. Ir labai sumaišėm nuo pradžių sezono stumbrio traumą. Visa ta mūsų situacija, aišku, ten pasisekė, kad Kuksikas, jis buvo su atviru kontraktu, aš žaidė ten pas mus kelias savaitės, bet tai buvo laikina. Ir aišku, mes tą skylę kažkaip tai sunku ją užkamšyti ir sunku yra žaidė, kuris padėtų, bet mastome, bet šiai dienai kol kas yra kaip yra, žaidžiam, ką turim. Naujokas apsitis iš plėnų įsigėtino, kol kas nepateisina? Nu, manau, turi kažką, jis turi ir metimą, turi ir praėjimą, bet neturi drąsos kol kas. Bet psichologiškai gal silpnokas, bet čia sunku dabar iš jo pareikalauti irgi, čia jis yra kiek savaitė, ar ten 10 dienų. Suprasti darį, bet jisai yra kaip ir su bandomuoju laikotarpiu ir nu jo priklauso, ar jis parodys savo geriausias pusės ar ne. Grantas pabėgo, jis susirgo žvaigždžių lyga. Daugiau komandų nėra tokių žaidėjų, kurie būtų simptomai žvaigždžių lygos. Ne, manau, kad nėra, kad ir pasitų simptomų nebuvo, bet kai ateina varžybų dienai, iš vakaro viskas gerai treniruojasi ir linksmas patenkintas ir žino situaciją, iš ryto ateina prieš varžybas ir pasako, kad mane paleiskite, aš gavau ten geresnį pasiūlymą, tai čia nėra, čia manau, čia nebuvo piniginės klausimas, kaip čia visi svarsto, nes visi žaidėjai suprato ir visi žino tą situaciją, kaip kokia jinai buvo ir kaip jinai ištaisyta ir kad yra viskas tvarkoje, bet galim vadinti viską savo kaip. Kaip yra iš tikro, kaip sako, kad ten mes meluojam ar nemeluojam, nežinau ten, bet o teisybė yra tokia, kad jis gavo geresnį pasiūlymą ir sugalvojo išeiti, bet sugalvojo pavėlavęs gan. Tai dabar tegu sprendžia klubas jo likimą. Tai jūs kol kas nedavėt paleidžiamą raštą? Ne, manau, klubas nedavė ir nesiruošė duoto, kaip ten tas ginčas įsispręs, aš nežinau, yra, sakau, civilizuoti būdai ir tas ginčas galėjo būti įspręstas labai ramiai ir tyliai, galėjo atžaisti savaitę ar dvi, duoti mums klubui pasiruošti, kitą žaidėją tuo momentu, ne taip, kad išėti ir per duris pasakyti ačiū už suteiktą šansą, nes prieš tai, aš kaip sakiau, tikrai žmogus, jis nebuvo žaidęs kažkur kažkokią žvaigždė. Nenoriu aš į žvaigždę vadinti, jis tikrai komandai padėjo, bet ir darbas buvo įdėtas, manau, nemažas ir jis padėjo komandai. Ir komanda jam padėjo, jis pasidarė gerą statistiką, sugalvojo daugiau pinigų uždirbti, daug gėlė. Į Astanos, ne, klubą iš... Taip. O Medfordas jau turi tą paleidžiamą, jau jokas? Vat,
Nežinau, bet iš klubo turi, bet matyt, kaip savaitgalis federacija nedirba, bet iš klubo tikrai žinau, kad turi.